Усидел у спектра каму. Нежно кай, здара. А мы дорого лиспил? Ну, спектра каму, нежно кут. Сок. Кип норс пасекичу? Ай вре, отстук. Тау трикампе голова, блин. Яна! Ай, иси кип тас роботас атрода, заведи. А, кас ще дабар? Сау гронки ушпечу. Ай ты, я голос когда считал. Я голос. Ну это ботов, ты мешал бы. О, сука, ты, сука, серый, там того что. Так это мановету. Что без тикета мы стоим там дух. Подеем, это программа теории. Рамты? Aš vandus, bet vandus perrašysiu, turėsiu vėl tą patį daryti. Bet jis du perrašysiu, ne problema. Procesorius nebetropinu. Aš tai tik vandus, ir aš jau pirmas darbas, ble, parkinti. Aik tu na. Karočiu, va dabar kas pažiūrės video, pamatys kaip mane žiauriai nuspyrė bobą. Боба. Короче, дар ты сам достого это не работа. Из дракашки, из шока, из двери, кой. Бля, стога там валить, спасу. О, да пока взяли полю нера, на. А у тебя нуаря, бля, там где-то стога. Your time will be ready in 60 seconds. Gledas išpagau. Bet kaip jiem negėda botų šaudyti? Užsidedi botą kamą, vis tiek šaudo. Gavo iš kalytės vieną lopas. Dabar kempėtus ar nužudyti. Wow, wow, wow. Vien per video pamatysi, ar kiek geriau. Išgelbėjau Aivarį. Aš kūro titanų norėjau suleidžiu. Būtų nuspyręs, kad būtų tas vengęs kaip vengti. O, sūdas. Va, kurva. At manęs čiūvas. Nušokim. Vėl žiūrėm. Vėl nušokim. Paimė, ne, jis tas. WHAT?! Rock and rolling. Dabar sakau, pabandykit jums ir vaus. Užmėtas manęs titaną lopai. Aš jau nekenčiu. Geras krizę nutraukiu. Kurva turėt! Namas. O, fuck, pradėjo. Nu gerai, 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 varyk, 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 varyk. Aš ant jo sėdžiu, žinai. Nu, spyriau tą, kad ne, aš buvau užlipęs. Nu, spyrė, kurva, žiūrkė. Transferring control to pilot.
kurva sepa čia neužmušai, ble. Man patinka įmesti tą kamerį su kofu. Toks. Aš nu nežinu, ar jūs ką. Du dukus. Bent jau dukus ant. O, radėjo ant manęs. Jau paėmė. Let šitoje vietoje pirmą kartą. Hey, your Titan will be ready in 60 seconds. Nu, sukau žiūrkį į galvą. Ai, blėt, bus į kempį tam stogo kurvą. Da, žiūrkį vieną. Savas kurvą, o ten stogas suvažiuoja, blėt, sabu šaudų kurvą. Yra tam vėl matai? Jo. Čia būtų apie mane dingo visus. Net nežinau, kur dingo visus. O kur? Kur? O, čia botų titanas, kurva, aik, na, aš. Čia kad pigiokį prie savo, blėt. Ką? Blėt, jis togo, ne? Vesi apstreikti. Pizda, mane ištraukti. Daiktari. Well done, guys. The IMC are attempting to escape by dropship, but I've marked their extraction points for you. Don't let them get away. Dabai, tau ant nugaros, blėt. Nuėmau. Norėjo lipti kalėje. Atsirado dukai. Užlipau. Neužlipau, kurio pagau orę, blėt. Suka. I'm still detecting IMC pilots in the area. Cut them off before they get to the evac point. Norėt, plačiuk. The enemy dropship is here. Take it out. Dominating that pilot. Ne vienas, man atrodo, neįlipo. Ar lipo. Nice.